Nesisveikinsiu iš karto. Aš pasisveikinsiu. Sveiki visi. Labą. Viskas. Kaip sakot? Te viskas. Pasivaizdžiu. Ačiū, kad žiūrėjot. Like, subscribe. Ir outro dabar. Tun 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 tun. Gerai. Dabar kas pirmoj vietoj, motherfuckers? Aš. Tai mes lygios. Nesvarbu. Svarbu, kas parašyta virš. Tu aš išriškėsiu, nebijokit. Reik čia. Mirk, panagaliu. Tu mano kilo vagiu. O, aš du tu, ne. Ne tu čia nešustrenk. Aš, tai jau parbėg, žygdžiai. What the fuck, aš netu. Papavoksa. Taip čia. O, dojau mano. Nu va, aš. Kas dabar pirmas parašyta? Tai tas kalai džiun kažkoks iš galo žiūrint. Kas kalai džiun, ten iš apatioj parašyta. Gerai, einam. Opa, zombi mano. Ne, zombis mano, ir čia. Viską. Opa. Yeah. Kapuojam. Nepamirškim creeperio. Jo, šiek mat. Kaip tu taip nužudai, aš nesuprantu, kur tu esi iš viso, tai tik čia. Kas, aš ne. Vėl nupisai, kila. Žmogus logiškai. Aš nežinau, gerantoje švietai, o aš nežinau. Nesekiokit mano. Kaip tu, ne, tai reik nupist kilus iš tavęs. O, kur tu esi? Va, žiūrėk, nu. Aš karo čia vieną vietą, nu jau nieks neatina pas mane creeperio žudyti. Ateik, papasakosiu. Nu va, jau. Nupisai iš manęs, kila, nu atvelins, nu. Tu iš manęs, tu paskui mane. Ne, čia neapsukiniek, čia situacijų. Na gerai. Ką viskas, šitai pizė? Easy pizė lemon squeezy. Viskas laimė, man atrodo. Ne, gali būti. Datas turi moliuks išlyst. O, va, išlindau. Gerai, aš tada bėgu lauk, einu creeperio daužyt. Aš ir einu. Mano šitas, nelyskit. Tu bėgi ir aš bėgu. Aš irgi bėgu. Opa. O, mano kilas, ačiū. Opt. Ai, gerai. Žiūrėk, ką atranko, tas kai šokinėja, linksmai. Ojojojojoj, ne, mamukai, ne. Žiegoliovas. Kai suvarčia. Žyzė, jo rankas, kai... Žiokoks pajaus. Kaip dramblio užpakalis. Tai kam rankom kaima daug ką nuveik. Biši pasportavęs. Oi, na savo. Kur jis bėg? Ir jis pas mane vėl parbėga. Nu, ką aš jam padariau? Visi, aš nesuprantu. Ant tiek bėga, kad nesubinės kažkokio particles bėga. Tu aš jame kišu. Tu aš jame kišu savo kvotą. Savo morką. Ej, creeperis. Kviskit creeperį, kas nors su viso nevejas. Yes. Jis ką iš čia daro? Kam tas langs apšė, jeigu nieks jo nesnaudui? Tai kad skeletonų žudytume. What the fuck, aš tau aštuonis kilus jau. Tai, žinai... Bet rimtai, what the fuck? Bet čia, tai žinai. Pasijungęs ten valdengų kažkokiu. Nu, per sienas matau, žinai, man praversiu. Būtent. Mano. Aš sakau, man jau pirštį pradėjo prakaituoti kaip bežiūrinę. Eik, šik. Normalis. Opa. Creepers daužykit. Nieko, toj pavoksim. Daužom vyrai. O? Kas čia dabar, fainė? Vėl mėnesinam kažkas arg. O, vėl mūrlas mano, dėkui. Skaniai sulindo kartas. Nu, tu žinai, tu ekspertas, žinai, aš tai nežinau. Kaip aš nežinai, tai nesprasidėtum. Aš čia per midget bitch atein. Tik čia, brūdą ant švinčių. Brūdas koksai. Atėk tu irgi. Ko čia dabar atėjai? Kas ir? Gėlis pažaliavo visas. Su kažkokia vyrėja kepurė atein. Normaliai. Kaip sekas, kiek kilų turit? Šešis. Septynis, aš bent jau dabar topuose iš visą. Na, žinot, matot. Galit pažiūrėti visada į viršų ir pamatysit, kiek aš turiu. Kad žinotumėt, koks tai yra mano pasiekims topuose būt įsdės. Ko iš šio dabar? Kas ir žaips nutrenkia mani? Būna. Gerai. Opcija. Kapuojam. Ir tu mano. Tuo creeperį nieks nedaužo, karoč. Normaliai. Stumėt. Aš tai creeperį. Košiu. Padla velnių. O, skeletonas ant viršaus. Rupužė. Nu, žodžiu. Aš be žodžių. Kelintas įtieši. O, jeigu tu savo ir vėlis pas mane parbėga. Aš jam blokai aš. Žinau, kad aš čia gražiausias iš visų, bet nebūna. Padla. Draužom gal. Drožiam visus. Benzo pjūklą galėtų pasipalinti. Nereik čia jokių pjūklų, čia reik drožtuką. Eee,
Taip, prašyčiau, čia po vieną, po vieną. Mano subinė netokia plati. Dar jis mane gauda. Eik tu na... Tu tiesiog sukreip dėmesį, tegu jis paskai tave. Jo, man patinka beždžionė. Pas mane bėga, tai tu pasimt jas gal. Jau, ai, šš. Tai ne, jis man nereikalingi. O tai man jis reikalingi. Atsibuoda, nevalga būduoji, nebūn būduoji. Jei neduod nieką vakare, tai neįdum. Ko aš čia mane taip varto kai kokie. O, man neleidžia. Tur tu gyvybus iš jūsų. Oik tu sau, ko jis pas mane parbėga. O jas. Čia dar kažkokių mačkrušių pilna atsirada. O va, creeper. Atsargiai, creeperį va, ateina žmogui. Turi. E, kapojam creeperis va. Aš nebe suprantu, kas čia vyks, karoči, pilna raudu. Basovki, grina. Grina baso. Pigmenai, pigmenai, kirskit pigmenus. Jau du creeperis. Pigmenai. Muuu, pigmenai. Vai, davai, mano. Tuoj galėsim nusipirkti tą kartą, karoči. Tai paiko, miriau, aš tu nusipirkęs, nai. Rimtai? Tai jūs gal mirėt? Aš tai jau. Aš nedu. Jaučiu ne kartą, ailė vieną. Tai nusipirk, kad 700 spėjom, tai nusipirk kartą galėsim. Aš armorą nusipirkau. 7, 3, 4. O, žiūrėkit, kas turi 30 kilų. O, žiūrėkit, kas turi 9. Ohoho, kiek. Žiūrėkit, kas turi 29. Eik, tu atin creeperis. Aš taip pikmenu žudau, nes jie... Davai! Iiiiik! Parvažuok! Ant švenčių! Parvažuok, ant švenčių. Dai. Žudom gal tos pikmenus, kur ne... Ir vėl nukirto puiku. Aš tai žudau, kas parank. Iiiik, girus matauskinė. Aiiik, tu načiu, aš nesuprantu. Sorry, viską, kad kubijoji bairis. Ką tokį? Iš kirvio iki paleis. Įsiskė čia, kai gyvulys, čia bėd. Vėl miriu, eik tu načiu. Aš negaliu, žaidkime. Duokit. Mano pirštas pavargo, gal kad galit už mane. Tai aš tai jau senai su koja spaudau. Su koja? Aš tai su kitą vietą, bet nenoriu sakyti, ar įsigaisit. Tavi žuda, pigmen. Dabai jau mane, ne, dabai jau mane. Vaik tu načiu. Kas jums čia, aparatas? Palatė, tūks tau padės. Kut tai papasako, kaip ten reikia. Kad tave iškirs. Nukautuos tave, jeigu. A, daugiu čia liuką, eikit jūs na... Ne, ne, blėt! Ši mažiuks užmušė. Mažiuką, tai tu ne prieš savo kovoj lygio. Nu, žinau, ką kelnėse mažiuks, bet nebūtina taip garsiai sakyti. Na, gotai, gerai. Aš, man atrodo, turėjau gal apie 15 tūkstančių goldą, bet dabar turiu tik 100. Aš jau tiek miras, kad net nebeskaičiuoju. Žiūrėk, jau prapysom. Jee. Pirma vieta. Nu. O, čia paskutinė vieta topuose. Visai normaliai, sakyčiau. Kokie garbi. Lengvai čia su jie. Einam dainą? Maybe, einam dainą. Einam. Visai niekada smėgim. Man reikia su kairė ranka dabar spūtinės. Tau iššūkis bus. Mokinkitės biški su ležu, irgi paspūdinykit. Aš su kankus ležu su galvo. Ateity pravers. O ką, aš negalėjau praverti? Dėjom. Greitai prasisukai čia. Čia visai neblogai prasisukės. Dėdė gal mani pamokins? Nu, nežinau. Jeigu turėsiu... Nu, bet aš nuoru. E? Nu, pizdėt. Greičiau einam dar. Kas čia yra? Ai, žmonių dar nesurinka. Labai populiarus minigame. Kad taip greit surinka. Kad tik 11 žmonių tie yra. Nu, davai. 12. Opte. Nu, ką mums dabar bus sunkiau, bet toks skirtumai. Tai mums visą laik sunku, bet čia ką čia padarysiu. Tau aš pasėdėsiu, kur tarsi dvieltų mane užkelt, kur man buvo. Oi, creeperis. Nu, kapojam. A tai čia gal reik ne kardą pirkt, o kai nors geresnė? Nu, nežinau, man čia... Opa! Topas jau. A čia kards geriausias dalykas. Aš irgi topas, nulį kilų turiu. Kas vėl pirms? Karoči, žaidimą pradžioj aš pirms, o gale paskutinį. Čia jos išlanka, neapsimačiau. Pirmas sekundės, pirmas, o to kitas ten valandas jau. Nu. Toks jau tas gyvenim.
Ruožiam. Ne, nupizai, nupisa kill, aš nesuprantu. Ir vėl mano paėmė. Ai, ne, aš paėmė. Štaip stengiu, taip brūžinu. Nieką neišėjau. Taip brūžinu, eik į lobby. Pačiuk. Tiek minkų tapelė, jai pysti nupis, nu. O, jūs parazitai. O, ant vieną, penki, kai skeriai. Gang bang, na, kai reikalas. Nu, kaip creeperi jaučitas. Jis negali komentuoti šiandien. Mat, kad eina raudona. Jam nieks jau nebijo. Jis myko jau. Ant tiek privarė, kad nieks nebijo. Oh, hello my friend. Zombi. Mano. Atiduokit. Aš nesuprantu, jūs galit nors vieną zombi palikti, jop šikmat. Aš atgal atėjau ir vis tiek pavogiau. O, ir tą pavogiau. Plius 8 centai, oho. Gal išės kokią gumą. Iš savus galiu šaudinti. Davai, creeperi, davai. Nu, kas paims? Tai aš. Eik tu, na, čia. Aš pabėgsiu ant paskutinių sekundžių. O, dečkukulis, eina main. O, reikia. O, pakai sviedė tą, per visą aiškį. Jis nichuja nematu. Jis susilindė į vieną košę. Čia košė, makalošė. Ant tiek viskas perdėta. Nu. Ant tiek košė, makalošė. Pizia paleis, aš iš pultelį, tą durną galvą. O pakat mane drožė, man tai patinka. Su tavim bučiuotis, aš geriau su šuni būdoj bus. Man nepatinka jūs ten su ležuviokais, kaip jūs ten daro. Mane kad sudrožė, kai su targu tokie. Eik tu, načiur. Mirgu margu, net lagin pradėjo. Tai ten išneka pjavęs mane, kad drožė. Užė, drožė. Mala. Nu, kažkas tam tokia. Kažką įsitikėma. Ką tu čia darai, pigment, isterikuoji iš čia. Eik tu vėl miriu. Du šitas vandenės, tai teko garsiai. Nu, peisa, užmušė. Ne, tokio priprasi. Kas čia blik. Da, šimtam gyvybių, eiti čia gerai gyvenda. Žiūrėk, bet mes tai visi kovojamai čia tiesiog stovi. Nu, bet grins lops, apsigink biški lopas. Ar tai rankas sudėjęs, man. Kas čia, the big freeze, kas čia. Nu, mes čia be aplinkiai sustojom visi. Kaip tam mes jau darysim. O, zambiuks pareik. Mane. Bet rimtai gezai su kažkokia virėja kepuriam, draskos. Pavogiau, yes. Gal kokį cepelyną išvirsi tamsta virėjas. Čia koks mažiukas. Ar kokį kebabą. O. Aš sutinku. Čia mažiuk. Palik, kaip jis pardosi. Opa. Tie pigmanai, kai užnus, aš nebegaliu bėgų, nači. Ko čia žvėgi? Prieš pjovimą žvėgi. Prieš lietų čia, žinai. Iš plytas paleisiu. Vaiko, tai aš niekada nesutaisiu. Vaiktu, načio. Sušik. Bet tu, Gizas, susivestuo tą kepurę, draskas. Gal tu... Tik va vienas virėjas, kitas viestoje pavogė, ir tai viskas čia... Bet grinai čia kažkokia, tai virtuvė, betas virtuvė, karat. Betas virtuvė. Maždaug kai nieko neturi, ką pasakyti, bet... Kas čia vis taip buvo? Čia vis susaukė. Kas čia geresnė? Mėnesinės kataškos. Kiek turit pinigų? 5.39. Biškai praveskit sąskait. Jūtų žiūrėjai, 5 milijonai. Nereik pei, atiduoti rašyk. Kas čia mane atiduoti? Čia mane užsivijo, kas iš tigras prieš golimą. Jis tave neužsivijo, jam ruja prasidėjo. Jis tave tiesiog varo. Ova. Jisai čia kiek daug tų partaklus nieko nematau. Opa. Nu jau pusė ir. Nu peiz, vėl užmušiu. No. Zekazė, kiaušų bazė. Kas čia buvo, kas čia badė? Čia bardo bando pratęs kažką. O, mano golemas. Na, prašau. Čia po tokių minigame čia nauja plaipta pelė reik pirkti jau. Bleid, akmenė durna. Per cesą tą taip nespaudu. Nu, bet grinai. What the f... Dar biški, reik centų ant kardą.
Toik papasakosiu, kaip reikia čia daryti. Esu pistapigmenu. Dar jam aštum, ai, galvau, kad aš jums gyvybiu. Vos, nukėpėm. Gerai. Mane nukėpė už tam. Viskit padlas. O, kas atsirado topuose? Motherfuckeriai. Čia blėzas iššoko ir aš nušoviu. Nupeisiu kilą! Yes. Very nice. Man bičias, reikia. Pizu, aš nesuprantu, jie toliau kert, nei aš einu. Nu ką raks? Kastruoti juos, reikia kastruoti. What the fuck, kaip jis sprogo? Jam vos beliko. Tu padla velnio, tu gali atstoti, nu. Aš nesuprantu. Nusipirk savo kompą. Mane tie paršiukai jau išknis blai. Nu bet grinai. Einu geriau tų zombių padaužiu. Kas čia mane kert, jopšiu. Aik tu načiu. Ko, mažiukas parėjo dar. Eik tu ši. Nu aš be žodžių, čia baisu gyventi yra. Kelin čia vape thrillers. Šiauliuose tas, kai nesamnį nėra. Nu. Kof Raideris nekalbė susikaupė, matas. Tai matai, kai šią pirmą vietą jam čia, tipo, ale šustras dabar. Eik tu, načius, nežinau. Dar tu man parašykit tą telefoną supistą, aš nežinau, aš pasikarsiu. Telefono laidą. Ištrauksiu iš interneto aš tavi. Ai, tu, blin! Kodai jam kažkam pušakės, nes nieks creeperį nekart. Čia katastrofa kažkokia. Aš tik kastruoju. Čiau tu, kastruok tada. Oi. Nes kažkaip nesimato progreso. Čia to progreso niekada nebuvo. Ai, tu nači. Nu ką, buvo malonu. Ants Downs pats vidury stovė, nieko nepadėjo, tai pats ir kalts. Nu, žiūrėt, tai ištempėm vieną. Da, ne pabaiga. Ta ištempėm. Man tai jau... Šiek kaip vieną parėjau. Tai ta viena, kad vėjo. Man tai 5 pabaigas jau buvo. Va, dabar jau prasideda. Tas įdomumas. Tai einam creeperį daužyti. Sako, kad lėsa ten tas pigmenas. O. Tiu. Nieko neįkarto šiam. Bet jis su savo tom drogom, kad jūrė na mane. O, gelbėkis. O, gerai, vien. Čia mes jeigu dviesi trankysim tos jūsų kreipis, mums nepadės niekas, man atrodo. Vis tiek. Eika čia taip pat taip jau tam viduriniam gaidžiui šana, hana. Davai. Uk, tu sako, kodėl jis mane vejas? Nu ką. Prapisom. Buvo smagu. Jo, ačiū už žaidimą. Ačiū, kad žiūrėjot visiem. Ačiū, kad buvot. Ačiū ir jum, kad buvot su manim. Pizda, trečią vietą paėmiau, nesitikėjau, vicka iš tavęs taip. Nusipirksiu dabar pyragėlį pavalgyti.